Sveiki vaikai! Šiandien su jumis sveikinuosi iš Vytauto didžiojo universiteto botanikos sodo. Ir tikrai iš paties sodo, o ne iš edukacinės klasės. Kadangi šiandien pavasaris ir galbūt girdite, kad jau sugrįžo nemažai paukščių pas mus į Lietuvą. Tad šiandienos pamokos tema ir bus paukščiai. Kad geriau su jais susipažintume, aš atėjau į edukacinę paukščių klasę, esančią pačiame botanikos sodo viduryje. Na ir nors jos dabar realiai pamatyti negalite, tačiau pasistengsiu, kad kuo geriau su jais susipažintumėte iš šio filmuko. Taigi paukščiai. Lietuvoje paukščių yra sutinkama ganėtinai daug, net apie 400 skirtingų paukščių rūšių. Deja, tačiau ne visi paukščiai yra tokie sėkmingi, kai kurios iš šių rūšių yra nykstančios. Ir iš mano minėtų 400 paukščių rūšių nyksta netgi 77, taigi ganėtinai daug. O jeigu norite susipažinti su kuo daugiau paukščių, puiki vieta yra mūsų botanikos sodas. Čia yra sutinkama daugiau nei 50 skirtingų paukščių rūšių. Na, galbūt kai kuriuos šiandien pavyks ir pamatyti, ar bent jau išgirsti. Kuo paukščiai naudingi? Jie naudingi ne tik žmogui, bet ir visai gyvajai gamtai. Kadangi dauguma paukščių minta vabzdžiais bei smulkiais graužikais, jie padeda reguliuoti šių gyvių skaičių. Augalams paukščiai taip pat labai svarbus, jie padeda išplatinti augalų sėklas. O kaip mes, žmonės, galime padėti paukščiams? Labai paprastai, iškeldami inkilus. Koks inkilas yra laikomas geru inkilu? Tai toks inkilas, kuriame paukšteliai gali išperėti gausią ir sveiką jauniklių vadą. Inkile paukščiai turi būti saugus nuo plėšrūnų, na, o pats inkilas turi išlikti patvarus ir stabilus visais metų laikais. Tiek žiemą, esant ledui, sniegui, tiek ir vasarą, liejant lietui ar šviečiant kaitriai saulei. Nu, o dabar keliaukime į pačią inkilų klasę, susipažinsime su mūsų inkilais, kurių yra netgi 9 ir taip pat sužinosite daug įdomių faktų apie šių inkilų gyventojus. Tad eime!